Yra toksai bahuras, Grybauska jį vadina, nu blet chujovas bičias, niekas jo nebijo, grasina jis bibeis, paskui jis juos ir čiulpia. Blet, jis neturi nichuja kultūros, oi Grybauskas koks lochas, žino jį visi, oi Grybauskas koks lochas, žino jį visi. Grasina su kalašais, o nichuja nešaudo, viskas pasibrokuota ir bibis jam tarp kojų. Visi jį pažįsta kaip duha achujena. Oi Grybauskas tas su kodėjo ant jį. Oi Grybauskas tas chujovas bičias, žino jį visi. Oi Grybauskas bičias jis chujovas, žino jį visi. Kaip jisai čia atsirado? Blet, net močia jį pamatė, vio taip atsisakė. Oi neveltui, pavardė yra jo Grybauskas. Blet, net tėvas vieną kartą piso jam tokią pliauską. Oi, Grybauskas, tu esi duchas paskutinis. Kas prie tavęs prisiliečia, visi užsikrečia. Oi, Grybauskas, duchas tu, numeris kaip vienas. Blet, tavo sušiktoj mašinoj net negroja M1. Ką jis dirba, nieks nežino, bibi čiulpia visiems. O paskui, nučiulpęs bibi, gauna jis į galvą. Jam patinka, jam patinka, už tai vadina Grybauskas. Oi, Grybauskas, duchas, numeris jis vienas. Oi, Grybauskas, duchas, numeris vienas. Istorija pamokanti, istorija graži. Kaip Grybauskas atsisėdo kartą į taksi. Pinigų jis neturėjo, čiulpė bibi jis taksistui. Pinigų jis neturėjo, čiulpė bibi jis taksistui. Oi Grybauskas, duchas numeris vienas. Oi Grybauskas, duchas numeris vienas. Nu va tokį trumpą.